Tai ir laukite viešnių? Taip, laukiam. Na, visai smagiau, kaip sakant, praleist laiką. Saldžia balsė dainininkė Mija, žaliakė ekrano žvaigždė Genutė ir ilga koja Milano manekenė Vaida važiuoja paragauti tikro gyvenimo. Sakau, kur jūs prausėtės? Sako Jėzus, ežere arba prie šulino tiesiog su kibiru apsipilam. Nu tai... Aš neturiu komentarą. Griūna nu kablukų, važiuot nemoka. Netikėti. Trijų miesto gražuolių nuotykiai Lietuvos kaime. Nuo rugpjūčio 28-osios per LNK.